different, yeah, we're the same. Have you seen the flower trying to let its color show? When your voice is gone, you won't be lonely anymore. Oh, let's all make a change for years to come. Jeigu ši daina išvažiuotų į Euroviziją, aš nežinau, dėl šitos dainos emocijos, pačios struktūros, visa kita, aš manau, kad būtų žmonių, kurie sakytų, kad jūs esat šių metų Polina Gagarina. Nes šitas kūrinys kažką tokio turi. Tai yra tokia vienybė, toks pakilus kažkoks, tai na, emocingas labai kūrinys ir taip toliau. Ir aš nemanau, kad tai blogai. Polina užėmė antrąją vietą pernai. Bet man